Teikit, kokios nuotaikos dabar pradėsit ar ne, keliausit prie vyriausybės? Jis vakar sakėte, nenusileisite jokiam siūlymą ministerijos, tai koks dabar tikslas šitos eisenos iki vyriausybės? Nuotaikos tikrai labai geros, tikimės labai didelio mokytojų palaikymo šiandien ir eisenoje prisijungiant, žinom, iš kitų miestų labai daug atvažiuoja. Tikimės, kad bus labai daug ir Vinco Kudirkos aikštėje, tikimės, kad bus daug mokytojų ir mokytų namuose, kurie ateis tartis, kaip mes čia toliau tęsim savo streiką, nes tikrai matom, kad jungiasi ir kitų profesinių sąjungų nariai ir apskritai mokytojai, kurie nepriklausė profesiniam sąjungom. Tikrai mes negalim nusileisti vyriausybei, nes tuo mes tada įtvirtintumėm tokį valstybingumo netgi griovimą, nes jeigu ministerija gali susitarti su profesiniam sąjungom, kurios nieko neatstovauja ir sakyti, kad tai yra susitarimas su mokytojais, arba deklaruoti klaidingus duomenis, sukurti 5-mečių planus, kurie netitinka realijų ir sakyti, kad mes jau pasiekėm tikslų, tai apskritai demoralizuoja valstybę, greuna valstybę iš pamatų. Todėl mes tikrai rasim jėgų ir jeigu šiandien ir priimsim sprendimą, kad aktyvius streiko veiksmus šiek tiek perkeliam į lapkričio 20, nes tikrai mokytojai nebus turbūt pajėgus tiek fiziškai, tiek emociškai, tiek žinom, kad yra ir vaikai, ir streikuoti galbūt, kol vyks diskusijos aktyvios Seime, svarstant biudžetą, nėra didelio tikslo ir tai nelabai ką pakeistų, tai mes galvojom, kad įtraukti mokytojus sutelkti lapkričio 20 ir vėl aktyviai streikuoti, išplečiant ir padidinant streiko mastą. Tai tikrai yra prasminga ir jį tęsti maždaug iki biudžeto priėmimo gruodžio 5, vėl mitinguoti tada prie Seimo. Tai yra toks projektuojamas planas, nežinau, ar mokytojai pritars, galbūt dalis mokytojų norės ir toliau tęsti, tai jie irgi turės tokią teisę ir streiko apskritai iš streiko nepasitraukti, čia yra jų individualus sprendimas, bet manom, kad optimaliausias sprendimas organizuoti organizacijos mastu visgi būtų daryti tam tikrą trumpą pertrauką, vėl perkrauti streiką ir jį išplėtus ir padidinus, jį aktyvinti lapkričio 20 dieną. Bet dabar atrodo, kad su vyriausybė jau derybos baigėsi galutinai, jau nebesileisite į kažkokius kompromisus būtent su jų siūlymais, o jie su jūsų. Taip, tai su vyriausybė ir ministerija prieita tam tikrą klavietę, kai jie jau pateikė projektą, jie pasakė, kad čia jau galutinis siūlymas, bet mes manom, kad tiek vyriausybė, tiek ministras tai nėra valstybė. Ne? Ir Seimas priims galutinį sprendimą dėl biudžeto ir todėl manom, kad tai yra prasminga dabar diskutuoti su frakcijom, su Seimo nariais, bandyti įtikinti, tuo pačiu turim visuomenės didelį palaikymą ir tikimės, kad visgi pavyks sugriauti visus mitus, netikras informacijas, klaidinančias ir taip pasiekti, svarbiausia, tikrumo valstybei, kad susitarimas būtų tikras, aiškus, skaidrus, suprantamas ir tikrai atstovaujantis mokytojus, nes, kaip ir minėjau, susitarti ir klaidinti su profsąjungom, kurios neatstovauja iš esmės mokytojų didžiosios dalies, tai būtų tikrai pripažinti, kad mūsų valstybė ir yra tokia netikra, ir kur galima sumeluoti, suvaidinti susitarimus. Dar sakykit, minėjot apie būsimus streikus, galimus streikus, kiek pajėgi pati profsąjunga palaikyti mokytojus finansiškai, kol jie nedirba? Na, manom, kad mes tikrai pasiruošę neblogai finansiškai, mes renkam nario mokestį ir šituos streikus, kuriuos mes organizavom dabar ir kuriuos planuojam atnaujinti, tai galbūt ne iš karto, bet sudarė tam tikrą tvarkaraštį ar grafiką, pajėgtumėm, jeigu vyriausybė visgi ar Seimas nepritartų ir negražintų mokytojams darbo užmokesčio, tai mes tikrai bandytumėm kompensuoti mokytojams pilnai darbo užmokestį. Pažygiavote du kartus vienomis kryptimis, kaip jaučiatės, ar spėjote atgauti jėgas nors truputį? Taip, tai jaučiuosi puikiai. Dabar turėjau porą dienų diskusijų Seime, tai iš tikrųjų truko ėjimo, truko fizinės veiklos, pavargau labiau emociškai, tai džiaugiuosi, kad šiandien vėl prisijungsiu ir eisiu kartu su klaipėdiečiais. Gerai, ačiū labai.